Šį savaitgalį Lietuvos sporto gerbėjų didžiausio dėmesio laukia teniso, krepšinio ir rankinio varžybos. Sostinėje Lietuvos teniso rinktinė kovos dėl kelialapio į pirmą Deviso taurės turnyro grupę. Namų sienos padeda tikrai daug. Šį kartą žaidžiam namuose. Prasidės Lietuvos rankinio sezonas. Jurbarke vyks super taurės varžybos. Manau, tikrai bus įdomi kova tarp vyrų, net sunku pasakyti, kas yra favoritas. Klaipėdoje pasikartos praėjusio sezono LKL pusfinalio serija. Klaipėdos Neptūnas susitiks su Vilniaus Lietuvos Rytu. Garbingai reprezentuoti miestą Vilniaus. Lietuvoje vykstančių sporto varžybų tvarkaraščius rasite Facebook paskyroje Lietuvos sporto anonsai. Vilniaus Siemens arenoje 3 dienas vyks Deviso taurės turnyras, kuriame Lietuvos tenisininkai susitiks su Bosnijos ir Hercegovinos rinktine. Kovoje dėl patekimo į pirmą grupę favoritais laikomi bosniai. Be lyderio Ričardo Berankio žaisantys lietuviai tikisi gausaus žiūrovų palaikymo. Namų sienos padeda tikrai daug. Šį kartą žaidžiam namuose. Bet bosniai, manau, vis tiek yra favoritai. Aišku, jeigu ir būtų Ričardas buvęs, būtų daugiau šansų mum, bet kaip buvom prieš anglus nefavoritai, prieš bosnius irgi prieš 2 metus buvo irgi apylygios jėgos. Mes parodėm, kad galim išlošti, tai dabar komanda irgi pasiruošus, labai kovingos nuotaikos, tai viską atiduosim, stengsimės ir žiūrėsim, koks rezultatas bus. Lietuvos rinktinė jau antrą Deviso taurės mačą turės verstis be Ričardo Berankio, kurį kamuoja ir sveikatos problemos. Berankio kolegos tikina, kad geriausias šalies tenisininkas dar nebaigė karjeros Lietuvos rinktinėje. Asmeniškai su apie tai nekalbėjau, bet aš nemanau, kad jis baigė karjerą komandoje ir jis nežaidžia tiesiog antrą mačą. Tai sutapo, kad šiemet, bet sutapo dėl tokių problemų kaip vis tiek fiziškų. Man irgi teko nežaisti Deiviso dėl to, kad turėjau traumų, tai aš nemanau, kad jis nedalyvaus daugiau Deiviso. Aš manau, kaip tik dalyvaus, bet šį kartą planai nesuėjo, tai stengsimės be jo ir laukiam jo kitais metais. Prieš 2 metus Berankio vedama Lietuvos rinktinė lemiamoje kovoje dėl patekimo į pirmą grupę įveikė bosnius po atkaklios kovos 3-2. Pirmą raketę tapęs Grigelis teigia, kad ir be Berankio Lietuvos rinktinė gali kovoti su stipriais varžovais, nes auga perspektyvi Lietuvos tenisininkų karta. Tobulėjom visą komandą, manau, parodėm ir prieš Pietų Afriką, kad žaidėm pirmą kartą be Ričardo, kad mes išlošėm. Ir Lukas atrodo paskutiniu metu labai gerus rezultatus ir pradeda irgi Deivisą žaisti vis daugiau mačų, tai duoda daug patirties. Ir vis tiek su komanda Tomas, Tadas, aš manau, kai aš buvau irgi jaunesnis, man tai labai daug davė dėl to, kad vis tiek žaidži už Lietuvą, įtampa visai kitokia ir tu tobulėjai dėl to, kad žaidži su vis tiek stipresniais žaidėjais, matai juos, tai aš manau, tai tobulina ir jų žaidimą. Geriausių pasaulio tenisininkų reitinge Laurynas Grigelis užima 454 vietą, Lukas Mugevičius yra 513. Sekmadienį prasideda Lietuvos rankinio sezonas. Jurbarke dėl super taurės kovos stipriausi šalies klubai. Vyrų varžybose šalies čempionas Alytaus Almidas Runglasas susitiks su taurės laimėtoju Kauno Granitu. Daugkartinė šalies moterų čempionato nugalėtojos Kauno Žalgirio rankininkės jėgas išmėgins su Vilniaus Šviesos Eglės komanda. Žalgirio moterų komanda šiemet gal prarado savo kelias žaidėjas, tai ir Kristina Kvedarinė nebežais, ir Daiva Butėnaitė Drevinskienė, ir Gabija Vidūnaitė, tai manau, jos praradė lyderės. Tai gal vizualiai šiek tiek susilpnėja, bet jos gal anksčiau pradėjo ruošti sezonui, ruošiasi Europos taurai, tai yra neblogoji forma. O Vilniaus komanda, vis tiek tai yra daug jaunų žaidėjų, kurios potencialiai kasdien jų meistriškumas auga. Manau, jos turi ambicijų ir pasipriešinti Žalgiriui, taip kad, manau, galima tikėtis atkaklios kovos. Manau, tikrai bus įdomi kova tarp vyrų, net sunku pasakyti, kas yra favoritas. Alytaus komanda šiemet po sezono gal prarado tik Tadą Stankevičių, Granitas išliko toks pat, tai manau, kad tikrai komandų meistriškumas yra panašus ir kaip vienos rungtynės, tai tikrai turėtų būti labai atkakliai. Super taurės rungtynės organizuojamos 3 metus iš eilės. Pernai super taurę laimėjo Klaipėdos Dragūno rankininkai ir Garliavos rankininkės. Lietuvos krepšinio klubai baigė rikiuoti gretas prieš artėjantį sezoną. Savaitgalį Klaipėdoje vyks tarptautinis Vlado Garaso taurės turnyras, kuriame kovos 4 komandos. Šalies vicečempionas Klaipėdos Neptūnas, prizininkas Vilniaus Lietuvos Rytas ir 2 Rusijos komandos. Rusų komandos yra gan stiprios, tiek Avtodoras, tiek Jenisėjus ir manau bus geras toks pasibandymas ir
ir tolimesnės formos ieškojimas ir manau, kad 3 dienas iš eilės pasižais prieš čempionatą tikrai pravers ir manau, kad ieškosim įvairių variantų, įvairių kombinacinių sudėčių, kokios sudėtis manipuliuosim daug žaidėjais, rotuosim. Kai bus, tikiuosi, kad atlaikys. Fiziškai dabar lyg tai neblogai pasiruošę, bet tas 3 dienų maratonas, manau, bus į naudą. Lietuvos Rytas dar nebaigė komandos komplektacijos ir ieško žaidėjo. Tačiau antrą sezoną Vilniečiams vadovausiantis Tomas Pačėsas sako, kad svarbiausia komandinis žaidimas, o lyderio vaidmuo gali atitekti bet kuriam žaidėjui. Numatę lyderių vaidmenys visiems, kas gerai žais. Tai aš manau vis tiek bus dienos klausimas, kas gerai funkcionuos, manau, žaidėjai ir ypač gynėjai mūsų, tiek Loganas, Fischeris ir ateities dar žaidėjas, manau, bus toks pats, kuris sugebės ir dalintis kamuoliu, ir sukurti pozicijas kitiem ir tokio žaidėjo ieškome ir, manau, tikrai neblogai funkcionuoja tiek mūsų dideli, tiek snaiperiai šiam etapė pasiruošimo ir atsidaro daug laisvų erdvių ir bandysim tą daryti puolime, aišku, bandysim agresyviai, intensyviai gintis, kaip gausis matysim. Paklaustas apie komandai keliamus tikslus artėjančiame sezone, Pačėsas atsakė. Garbingai reprezentuoti miestą Vilniaus. LKL sezonas prasidės rugsėjo 21 dieną.